Sveiki visi, aš esu Holgas Raimondas. Ir jeigu niekas neprieštarauja, pravesiu atvirą anoniminio alkoholiko susirinkimą. Taip pat sveiki YouTube klausytojai. Atviro susirinkimo tikslas yra supažindinti visuomenę ir kenčiančius nuo alkoholizmo žmonės, kaip su AA veikla ir kaip mes sveikstame. Žiniasklaidos atstovų matau nėra. Priminu 12 tradiciją, kad YouTube kanalų įdaromas tik garso įrašas, be vaizdų. Ir tai turite pasilikti tarp mūsų, išsaugyti jos šio įrašo ribose. Taip. Šiandien savo sveikimo patirtimį sutiko pasidalinti Giedrė iš mūsų grupės pirmas žingsnis. Giedrė dalinsis pirmą sykį, tai jai toks naujas patyrimas, tai jeigu kažkas atleiskit, tai kas nors ne taip, tai gal aš tada neužlaikysiu, Giedrė 30 minučių dalinsis ir vat to paliksime į klausimams. Giedrė, tada tau žodės, dėkui labai. Ačiū, esu Giedrė, alkoholikė. Labas vakaras visiems. Mačiau, dar kažkas prisijungia, tai labas vakaras visiems. Gal pradėsiu nuo vaikystės, maždaug, kaip čia man viskas. Buvau mažas, laimingas mergaitė, atrodo, viskas man gerai, namuose kaip ir viskas gerai. Laikas bėgo, aš augau, man buvo 14 metų, išvažiavau į kitą miestą, todėl kad aš kaime augau, išvažiavau į miestą, nes pas mus buvo 8 metų mokykla, aš 14 metų baigiau 8 klases. Ten gyvenau viena, nuo to laiko visada jau viena gyvenau, bet kažkur apie 15 metus pastebėjau, kad jeigu kažkas kažkur geria, tai būtinai ir aš daugiausiai ir būtinai už visus ir daugiau ir būtent būnu tarptų, kurie daugiau geria. Bet tai maniau, kad čia kaip ir normalu, nes niekada ten šeimoje nebuvo alkoholikų, manęs negazdino tokie dalykai geriantys žmonės. Tai kažkaip nekreipiau dėmesio į tokius dalykus, čia visi prisigeriam, ten kažkokio samagono nuo tėčių nukniaukdavau, eidavau į šokius, ten būdavo linksmo. Drąsios visos, nors aš kaip ir drąsi buvau, nebuvo, ten kažkokių kompleksų lyg ir neturėjau, atrodė. Paskui atvežiau į Vilnių, man buvo 17 metų, kažkaip, kaip atrodo, kaip ir visų mergaičių, ištekėjau, vaikelį pasigimdžiau. Bet čia nuo čia gal ir mano prasidėjo tokios galbūt vidiniai skausmai. Vaikelis augo ne su manimi, bet augo pas mano mamą. Jinai buvo valdinga, visada teisinga. Man taip atrodė tada, kad mamos visada, kokias jis dar būtų, bet visada teisingos. Jinai augino mano vaiką. Aš tik važinėdavau ten savaitgaliais, tą vaiką lankydavau, veždavau pinigus, dovanas, na tiesiog kaip į kokį savaitinį darželį, ir kaip čia pasakyti. Man būdavo tikrai tokios negerovės, kad mano vaikas kažkur, aš čia kažkur, neilgi aš nesugebu, bet mama sakė, tu nesugebi, aš geriau moku, aš geriau žinau, aš čia jūs tris užauginau, čia man ketvirtas labai lengva. Tai nemanau, kad buvo labai pagalba, čia gal buvo savanaudiškumas, nes tie laikai, tas pinigėlių, tas trūkumas, kaime tų darbų nėra. Jei kaip ir gal patogu buvo, bet čia ne apie tai, bet aš jaučiau, kad man trūksta to vaiko, to šeimos, aš kažkur kaip pasimetusi. Todėl gal ir pradėdavau va tada išgerinėti, bet kažkaip užsimiršti, tuos klausimus nusidalinti. Aišku, paskui galvojau, kad man reikia susirasti vyrą, aišku, ne ten iš kažkokios meilės, bet iš to, kad aš galėčiau pilnoje šeimoje gyventi, turėti ir vaiką pasimti pas save. Aišku, man tas pavyko, aš susiradau vyrą, gerą žmogų. Aišku, vaiką aš pasiėmiau pas save.
Bet tada prasidėjo kita, reiškia, mano vyras pradėjo išgerinėti, ko ten kelis metus to nebuvo. Aš, aišku, norėdama iš jo šiek tiek atimti, tos degtinės išgerdavau pati, paskui suprasdavau, kad man jau jokie nervai neima, pykčiai neima to vyro, aš tarsi ir suprantu jį visiškai. Na, tas ir mane klampino, tas alkoholis, ir jį, aišku, klampino. Na, aišku, atrodo, vaikas buvo, viskas gerai, ten vaikas darželis, paskui mokyklos, visokios treniruotės, aš pati ten į darbą. Bet aš pastebėjau, kad aš tikrai geriu ne taip kaip visi ir visada kažkaip daugiau ir kur nors nueinu, tai, nu, kaip nueinu, tai atrodo, mokėjau labai save taip pateikti, ten galiu visiškai negerti. Būti linksma, net kaip tai žmonės sakydavo, tai tu ką sėsi vairuoti, taigi tu gėri, nors aš būdavo visiškai negėrusi, man reiškia, su tos linksmybių užtekdavo ir be alkoholio, aš buvau ir linksmas, ir bekalbantis žmogus. Bet aš atsindavau savo tą matyt dozę, kurios man reikėdavo, kur jau matyt jau prašė organizmas, jau pati su savim. Viena, būtent gėriau viena. Nu, su draugim irgi atrodo susitinku, atrodo viskas gerai, moku išgerti, moku save palaikyti, ten neprisigerti, neprisidirbti jokių būdų, bet jau ten 8 ar 10, kiek ten tų valandų, kaip tada, jau aš galvoju, kad man reikia nusipirkti. Tai ten prisimeluoji, iš kompanijos išeini, bet išeini, kad besimušti, jeigu taip galima pasakyti. Ten išeini kokį. Atsimenu, tada ten mano draugė tokioje gatvėje Peteliškių gyveno, aš savanoriuose. Na, tai aš užėjau į kūtį, nusipirku, visko savo prisipirku, galiu eiti 8 km pėsčią namo, gurkšnoti, žiemą. Na, man tai labai patiko tokia būsena, aš tokia apsvaigusi, kiek man reikia, nieks manęs nekontroliuoja, niekas man nieko nesako. Tai va toks atrodo buvo visai neblogas dalykas apie tas girtuokliavimas, jis mane labai kaip ir žavėjo. Darbe darbas buvo kaip ir mylimas, viskas gerai, ir dabar tą patį darbą dirbu. Tai atrodo žmonės eina, viskas gerai, neturiu jokių problemų. Paskui, nu, tai tokie dalykai jau prasidėjo, bet aš galvoju, ai, čia nieko tokio, aš čia namuose ir tvarkinga, ir viską pasirūpinus, ir vaikas prižiūrėtas, ten ir pati darbą einu, ir labai man viskas gerai. Bet aišku, aš su tuo vyru savo išsiskyriau, nes vis dėlto labai, nu, jau nepakenčiau. Bet atsimenu tokį dalyką, rašydavau tokį dienoraštį tą, bet kad man labai sunku. Bet man buvo labiau sunku, kad mano vyras geria, o ne aš, kad geriu. Ir aš atsimenu netgi pati geriu. Ar aš čia įsijungiau, kažkas man čia nutrūko. Ne, girdit? Taip. Aha, atsipšau. Aš rašydavau tokį dienoraštį, kaip mano vyras geria. Nors aš berašydama tą dienoraštį dar pati gerdavau. Ir aš dabar galvoju, bet kažkodėl matyt kaltų ieškojau, kad vat, jis geria, todėl geriu aš. Na, bet aišku, aš su juo išsiskyriau. Kai išsiskyriau, tai man buvo apie 35 metai, na, maniau, kad kažkaip atsikračiau aš ten to alkoholio, taip įsivaizdavau, kad viskas pasibaigė mano bėdos, pasibaigė tas alkoholizmas namuose. Pasirodo, jis nepasibaigė. Aš buvau pasidarius savo tokį bariuką, įsivaizdavau, kad aš jau dabar čia ne alkoholik ir tas bariukas, tokį bariuką pasidariau, prisipirkau degtinių visokių, ten kas jau man skanu, ėjo draugės, ten viskas, ir paskui žiūriu, kad mano tas baras tuščias. Ir aš jau nenoriu jį nešti, bet aš atsinešu ir vėl pasirodo, tas baras manęs nieks neišgelbėjo, pasirodo, aš jau buvau alkoholikė, taip įtariu, todėl, kad taip įsivaizdavau, kad kažkas kitas buvo kaltas, priešė geriu, ten man nervus gadina, o pasirodo, aš jau pati buvau įvykusi. Tada truputį reikėjo išvažiuoti į ūsienį, tokia buvo man situacija, grįžau, nusipirkau ten tokią sodybėlę ir aš supratau, kad man vėl reikia vyro, vėl ne meilis, ne kažkaip, bet man reikia vyro, nes aš turiu ūkį, man reikia vėl kažkokio, kad man kažką padėtų. Kaip ir normalu, kad, kaip sako, vyras padeda, ten moteris taip, moteris šeimininkauja, vyras ten kažkokios laukos, nu, ten laukų nėra pas mane, bet vis tiek tokių darbų.
aš vėl pradėjau ieškoti tokio draugo ar bičiulio kažkokio, kad man tarsi ir padėtų kartu atostogautų vasarnamį ten mano. Taip atsitiko, atrodo, bet aš jau mačiau, kad tas vyras mėgsta išgerti, gan stipriai, bet tvarkingas. Aš vėl pasirinkau vyrą, gerinti ir vėl, kaip sako, ant tos pačios, dar pati kiek sugebėjau vieną gyvendamą galbūt ir laikytis, jeigu taip. Tai už šalia žmogus mane vėl murgdė ir aš kartu su juo ten gėriau ir buvo, nu čia dar buvo baisesnė situacija to gėrimo. Kažkaip, jeigu kalbant jau į visą pabaigą, kaip jau man šitos šventės buvo iš pradžių tas alkoholis, tarsi buvo šventė, tai jau pabaiga buvo nu, kažkas labai dvasiškai, labai sunku. Nors jau aš jau negalėjau susivaldyti, nustoti, todėl kad, tarkim, darbe, jau einu kažko nusipirkti pietų ir nežinau, kaip aš nusipirku tokį mėgstamą savo gėrimą atseit. Toks buvo krupnikas, jis tarsi saldus, aš taip įsivaizdavau, kad nieks jo neužuos, nes jis toks, nu, va, toks saldus, ten kažkas tokio. Ir man jau būdavo, aš jau nenoriu nei jo gerti, bet aš jau jį gėriau vis tiek. Man būdavo bloga, aš vos net prie kriauklės geriu, kad tik tai tą pirmą nugerti gurkšnį. Bet tai buvo kažkas neapsakoma, aš galvojau, kas čia darosi, kodėl mano taip organizmas, nu, nejaugi aš negaliu. Pradėjau, atrodo, ir domėtis, ten kažkokių knygų nusipirkau, atsisiunčiau, galvojau, kad man čia, atrodo, ką skaitau, viskas man aišku, aš viskas suprantu, kad čia nenormalus toks gėrimas. Bet aš niekaip sustoti negalėjau. Mane persiekė netgi sapnai tokie, kad mane ten kažkas sulaiko, kad aš girta darbe. Aš atsimenu sapne savo gnybių ranką, ar tai tikrai tikrovė ir toliau sapnuoju tą košmarą. Paskui prabundu ir galvoju, gal aš čia dar toliau sapnuoju. Tai kažkoks beprotizmas buvo. Pradėjau ieškoti situacijų, kaip įsiskirti su šitu draugu jau dabartiniu, kuris buvo paskutinis mano. Tai irgi būdavo tokios situacijos, aš buvau priklausoma jau ne tik nuo alkoholio, bet ir nuo žmogaus irgi priklausomo. Ir kažkoks siaubas mano gyvenime vyko. Aš norėdavau nuo jo pabėgti kaip ir nesugebu, pati išeit nesugebu, kažkokia priklausomybė. Tada pradėdavau ieškoti ligų, tu eidavau pas psichologus, eidavau pas psichiatrus, kad man kažkaip, nežinau, aš labai norėjau, kad man kažkas pasakytų, nu vat Giedrė, tu alkoholikė, tau reikia gydytis. Aš kartais ir pati klausdavau, tarkim, draugų savo, sakau, aš per daug geriu, gal aš alkoholikė ir aš taip noriu, kad jos sakytų, nu gal tu kažkur naik. Tai kaip sykis kažkaip sakydavau, nu tai ką tu čia, mes visos iškeriam, mes visos kartais ir prisigiriam, čia nieko tokio. Aišku, aš nepasakydavau į galo tiesos, kad aš su jumis tiek išdėriu, paskui dar išdėriu tiek, kiek man pačiai reikia. Bet aišku, pripažinti, kad aš esu alkoholikė, nu kažkaip nežinau, man kažkaip nesisuko nei tas liežuvis, nei kažkas negalėjau. Bet va, tas karantinas mane kažkaip namuose sėdėjimas su tuo savo draugu. Aš tiesiog mintimis jį galėdavau nuvesti ir man taip atrodė, kad aš kaip hipnotizuoju. Nueik ir nupirk, va toks jausmas buvo. Žmogus tikrai nueinu, nuperka, aš jau vos neatsikeliu ir aš randu kokius 3 butelius šampano. Nu ir čia man kaip ir visai dieną kaip ir normaliai būdavo. Aš dar ir pasitvarkydavau, ten kažką gamindavau tarsi. Arba eini pasivaikščioti, tai eini pasivaikščioti išgėręs, pareini išgėręs, paupį eini irgi geri, miškai eini irgi geri. Nu, tas į darbą nereikia ir man jau tas karantinas, tai mane ir, nu, jau iš tiesų užvaldė tas alkoholizmas juodai. Darbe gėriau, aš jau net prašiau Dievo, aš kaip ir tikinti visada buvau. Kad man, nežinau, gal kokias teisės atimtų, nes aš jau išgėrus, negirta, bet tokia išgėrusi važinėdavau. Ir kad mane darbė gal valdžia sulaikytų, nu, kad kažkokia būtų man, nu niekas mane kažkas saugojo tarsi nuo tokių dalykų. Ir paskui aš kažkaip nuėjau vienasiai pas tokią, aišku, dar nuėjau pas psichiatrę, ta psichiatrė mane pagyrė, kad aš čia labai jau šiuolaikiška visam užsienį ir visur, čia žmonės labai domisi ir turi savo psichologus ir čia labai jau tarsi madinga.
Aišku, man ne mados reikėjo, man reikėjo pagalbos, bet į mane taip nuteikė, kad ten nepyk, pavyzdžiui, mamosis man tas skausmas buvo, kad mano vaikas ten kažkur augo ir aš supratau, kad manim kaip ir naudojosi, kad aš tik pinigus vešiau ir prasidėjo kažkoks tokios, nors labai ilgą laiką aš slėpiau šitą vidų ir man buvo kaip ir lengva, buvau susitaikusi, bet matyt vyresnėm amžiui tas vat išlenda, tokie skausmai, tokie tie jaunystės, vaikystės, tos tokios traumos. Tai pas tą psichiatrę pavaišiuoju, supratau, kad man ten irgi nieko nepadeda, prašau vaistų išrašinę, man irgi atrodo nieko nepadeda, matyt labai lengvų išrašė, aš juos mečiau ten su jų žinia. Na ir paskui ieškojau tokių dalykų, kaip iš to draugų išeiti, kaip pabaigta visą situaciją, nes jis geria, aš ne, man jokio pavyzdžio, jokios grazos, jokio stabdžių. Aš ten darydavau tokias istorijas, ten pabėgu iš namų, ten jis manęs ieško, išsijungiu telefonu, ieško policiją. Policija manęs neklausė, kokia problema, kažkaip ten suieško, suranda, tarkim, ten. Paskui, ir vienas tik ten tokia buvo istorija, kur jau man kaip ir padėjo, aš paskambinau moterių krizių centrą, aišku, aš ten prisimelavau, aišku, ten kibirčas su draugu tai buvo. Bet aš primelavau, kad čia mane ir prievartauja seksualiai ir visai, nežinau, kad kitaip aš jau pas jas prisibelsti negalėsiu. Ir ta moteris, atsimenu, tai jau krizių centro, nes paklausė, ar Giedė turi problemų su alkoholiu. Aš tokia laiminga, pasakiau taip, nes nu, jau man atrodo, aš tų žodžių laukiau tikrai, nu, nežinau, labai ilgai, kad manęs kas nors paklaustų, ar aš turiu tų problemų. Na ir aš su jo pasikalbėjau, jis man pasakė, kur nueiti, ten nueiti, ten prieš toties yra kažkokia gatvė, ten irgi tokie likimų, kaip aš žmonės renkasi. Aš iš tiesų nuėjau, ten toks vyras mane priėmė, pasikalbėjau su tuo vyru, labai iš jo patikėjau, ką jis man pasakė, aš viską dariau, viską dariau. Ir galvojau, oi, koks čia matyt kažkoks socialinis darbuotojas, bet pasirodo ne, jis buvo tiesiog iš mūsų. Ir aš va, tada va, supratau, va, tikrai va, ta žinia, alkoholikas alkoholikui gali tik perduoti tą tokią patirtį kažkokią. Nu, va, patikėjau aš juo, taip aš juo patikėjau, nežinau, atrodo, lyg viską ir žinai, bet va, juo patikėjau. Na ir aš tada nuėjau į pagrindinį tikslą, kur man ir pasiūlė, ilgai vaikščiojau, be žingsnių turiu omenyje. Ir reikėjo pasirinkti globėją, bet aš turėjau du darbus buvau susiradus vien tam, kad negerčiau, galvojau save apgausiu, turėsiu du darbus ir negersiu, bet aišku, nepavyko man ir du darbai manęs neišgelbėjo, maniau, kad bus užimtumas ir aš jau neturėsiu laiko, vis tiek aš to laiko surasdavau. Tada išėjau iš to antro darbo ir susiradau globėją. Susiradus su globėja, tikrai praėjau tos žingsnius, labai, labai kaip ir, nežinau, kaip ir lengvai, negaliu pasakyti, tarsi už mane kažkas tos žingsnius ėjo. Ten viską, ką sakė, dariau, buvau labai ypatingai punktualus, nei karto nepabilavau, nei minutę, nei anksčiau, nei vėliau skambydavau sutartų laiku. Toks pareigingas mokinys buvau ir va taip man atrodo, kad man, nežinau, kitas gyvenimas prasidėjo. Aš labai džiaugiuosi, kad tuo nauju, tais praeitais žingsniais, nežinau, man didžiuliai užplūdo tokia ramybė. Bet ramybė tai nėra, kad kažkas man ten liūdna nuo būdu, man toj ramybėj viskas telpa ir linksmybės, ir nežinau, gera nuotaika. Aišku, turiu tokius ritualus, kažkaip išmokau, rytas vakaras meldžiuosi, tokios trumpos tos maldelės, bet aš kartais, jeigu ir pamirštu, ten pakeitus aplinką, tarkim, nuvažiavus į kaimą, tai aš taip buvau kelis kartus pamiršusi, matyt, todėl, kad nu, pakeičiau kitur išvažiavau, užsimiršau man ten. Tai tiesiog kažkokia kalta jutausi, kad vat, kažkokiu, tai vat, tie ritualai, tokios tos maldelės, tokie vat, dalykai, susirinkimai, nu, nežinau, man, aš taip noriu juos nueiti, taip visada, tik laisvas laikas, nes mano darbas ne visada leidžia ten nueiti pamaininis, tai
Tai visada labai patinka nueiti, pasibūti, nežinau, taip į nieką ten nežiūriu, ten visokių kartais, aišku, gali tų kalbų prisiklausyti, ten taip ir septom vadina, nu, tai visko gali išgirsti. Bet aš einu savo keliu ir šitas kelias man labai patinka. Gerai jame jaučiuosi ir žmonės matau tuos ir prisiklausau kiekvienų tų patirčių, jos mane labai moko, visur save galiu atpažinti. Aišku, aš linkusi daug ką pamiršti. Toks, mano, matyt, buvo tokių skaudulių, tokių nesutarimų vaikystė. Tai matyt, aš labai mėgstu daug ką pamiršti, tas negandas. Nes lyg noriu nesikapstyti juose ir tam pačiam alkoholizme nenoriu kapstytis. Aš ten gėriau, ten buvo taip, ten teisingai buvo ir policijų visokių esu ir nakvojusi, ir blaivyklose gal 3 kartus. Tai, bet tai, nu, buvo ir buvo, aš taip kažkaip nenoriu ten apie tai galvoti labai, bet aišku, tu turi prisiminti tokius dalykus, kad kas tavo gyvenime buvo. Taip ir čia atrodo, aš dabar jau apie 20 mėnesių, va čia už kelių dienų bus 20 mėnesių negeriu. Atrodo, nu gal pati, ne, aš nenoriu pati, nenoriu, man net patinka su visais. Man net nenorėčiau, vat viena, kad sakytų, tu jau žinok, tikrai niekada gyvenime negersi ir gali jau neip. Aš vis tiek net nuliūščiau, kad aš prarandu tokią draugiją. Man tokios draugijos pasirodo patinka. Manau, kad tarsi ir laisvalaikis kažkoks, na tiesiog man tai patinka. Tai gal tiek, labai sunku buvo kalbėti, labai... Taip ir viskas čia malėsi, man malėsi, bet jau paskutinį kartą ir kalbėjau matyti mokykloje prieš mokytojų, tai niekada nereikėdavo taip kažkam ir pasakoti. Tai labai jums ačiū, kad jūs manęs paklausėte. Labai dėkuoju Giedrei. Taip, iš tikrųjų, kaip ir man labai, labai gerai. Ir mes tada užpildysim toliau klausimais ir turėsim dar apie ką kalbėti. Tai prašau, narių, kas prisijungė, klauskite. Giedrės. Labas vakaras, Lina, aš esu ko priklausoma. Iš tikrųjų, tai labai labai didelis ačiū pasidalinimą. Norėjau paklausti, kokie jūsų santykiai yra dabar su sunum, turbūt gerai supratau. Ačiū Jums labai. Ačiū iš klausimą. Su sunum mano santykis, aš sakyčiau, jis kaip ir geras ir visada buvo. Tiesiog mano sunus, kadangi augo pas močiutę, tai o močiutė kaip ir prieš mane nusiteikusi visą gyvenimą, aš apie tas savo traumas kalbėjau, jis ją palaiko, bet jis ją palaiko tol, kol jinai šalia, tarkim. Bet kaip ir normalus, jis, aišku, toks, jis mane laiko už tokią, nu, tokią draugelę. Bėda, ten kažką prisimeluoti, mama. Nu, aš kaip advokatas visada, aš visada galvoju, kaip bebūtų, koks mano vaikas ir bebūtų, tai aš visada turiu jo ir melus, ir visokias ten dalykus, aš užėjau. Už savo vaiką, žinau, kad neteisingai darau, žinau, kad jis neturi man visiškai pagarbos, jis tai mane gali apkeikti, jeigu jis kažkur pavėlavo, tai aš kalta, jeigu jis ten kažką nepadarė. Aš paprastai, aš neįsižeidžiu, nors daug kas sako, tu turi įsižeisti, tu turi parodyti, kad tu mama, kad jis tada gerbtų. Nu, jis manęs negerbė ir tikriausiai niekada gal ir negerbs. Nu, bet manęs visiškai nežeidžia. Aš manau, kad nu, aš tokį vaiką turiu, taip man susidėliojo. Bet jisai, bet lyg dabar man reikėjo vis tiek jau atsiprašyti, nes kaip tuos žingsnius dariau, tai aš jam sakiau, tai jis taip nusistebėjo, tu čia mama išprotėjai, kokie tu alkoholikė, tai visos ant tavo draugės, ant visos jis gerdavo, kažką pasakydavo tokio. Jis kaip tokios ir neturi traumos, aišku, aš jį labai lepinau pinigais, todėl kad jis kaip nesu manim buvo, tai aš labai jau, nu, pati suprantu, kad negalima taip kaip ir lepinti pinigais, bet aš taip dariau, o santykis jis... Priklauso nuo jo, kaip aš sakau, nuo jo mėnulio fazės. Jisai, jeigu piktas, tai jis su manim piktai, tai aš žinau, kad turiu padėti ragelį, nekalbėti. Bet būna ir, nu, pavyzdžiui, šią vasarą buvo
ten toks autoįvykis ir jisai ten visą vasarą, ne visą vasarą, visą mėnesį pas mane buvo sodybo ir aš jį ten ir tvarščiau ir maitinau ir padėjau eiti, nes jis su ramentais vaikščiojo. Tai jis buvo labai geras, labai geras, jis turi irgi tokių tikrai savybių, jis jam 30 metų, bet jis matau, kad irgi turi polinkių labai didelių ten į alkoholį. Tai buvau net jau beveik įkalbėjusi, kad eitų su manimi į, nu, kažkur, va čia kur nors pas mus. Tai jis kaip ir buvo pasiryžęs eiti. Bet pasikalbėjęs su močiute pasakė, kad tu neik, ten kažkokia sekta, iš tavęs darbė juoksis. Nu ir vėl aš vėl, kaip sako, galvą nuleidau ir supratau, kad nu, aš ne autoritetas. Bet taip ir gyvenu, taip. Aš kažkaip pripratus, aš net neįsivaizduoju, kad jis galėtų būti mandagesnis negu yra. Nu tok, taip yra. Taip pat jeigu atsakiau. Ačiū labai jums. Ačiū, Linai, prašom klausyti toliau. Ilja, alkoholikas. Ačiū labai, Giedriau, už pasidalinimą. Kiekvieno istorija yra savotiškai unikali. Labai buvo faina išgirsti, susipažinti. Minėjai, kad lankėsi susirinkimuose ir po to nusprendė visgi pasiprašyti globos. Kaip tas įvyko sprendimas, gal gali papasakot, kas paskatino, ar kas ten viduje įvyko, žodžiu, labai įdomu, kokie buvo pas tave būtent iš gyvenimo. Ačiū labai. Ačiū už klausimą. Aš kažkaip buvau tikrai nusiteikusi jau daryti viską, ką jau man pasakys. Ten galvoju, kaip daug kas, nu, ne daug kas, bet sektą sakydavo. Nu, galvoju, būsiu kažkoj sektų, kad tik negerčiau. Kažkas buvo toks labai pasiryžimas. Viską daryti, ką reikia. Be to, mačiau žmonės, kurie buvo praėję žingsnius ir tiesiog mane stebino jų... Tas va, toks kažkoks gerumas, tokia laimė, nuo jų tokia švytinti žmonės, jie man pasirodo. Netgi vieną kartą buvau visai atsitiktinai laidotuvės ir ten buvo du vyrai, dvynukai. Jie tokie panašus, aš galvoju, kaip čia buvo taip apsirengęs, taip pasirodo jie dvynukai. Ir vienas, nu, toks švytintis žmogus, niekaip negalėjo patikėti, galvojau, čia charakterį tiesiog. Ir man su juo teko pabendrauti. Ir mas draugis paklausė, sakau, nu kažko paklausiau, sako, jisai praėjo žingsnius, jau daug metų, sako, negeria. Ir man tokie pavyzdžiai, aš tokius pavyzdžius mačiau, kad žmonės labai laimingi. Nu, tai žinoma, ir aš norėjau būti laiminga, aš ir taip esu atrodo laiminga žmogus, bet man trukdė tas alkoholis. Bet kai pamačiau, kad žmonės, kurie praėjo žingsnius ir pas mus į kaimą, tarkim, atsikraustė ten, kur mano sodyba žmogus, nu, aš juo žavėjausi, niekaip nesuparatau, kodėl aš juo žaviuosi, paskui tik sužinojau, kad jis irgi anoniminis alkoholikas ir galvojau, nu, man visur buvo pavyzdžiai, kad tai labai laimingi žmonės. Tai aš todėl labai lengvai, man nebuvo ten spyriotis. Dievo aš visada tikėjau, nes visada, ten, pavyzdžiui, vairuoju girta, tai būtinai žegnojosi, iš darbo išeinu. Žinau, kad aš prisigėrusi sugebėdavau sienas apibučiuoti ir apdėkoti, kad man vis dėlto praėjo ši diena. Tai vis tiek jie žingsniai prasideda nuo patikėjimų Dievų. Tai man nebuvo labai sunku, man visiškai, man buvo labai lengva. Patikėti Dievu, man nebuvo ko ten patikėti, aš juo tikėjau, aš tiesiog atsiprašiau Dievo, kad aš jį buvau pamiršus ir tiek. Tai atsakiau, nesakiau, nežinau. Taip pat atsakė, ačiū labai. Dar klauskite. Labas vakaras, Edita, ko priklausoma, labai ačiū Jums už pasidalinimą. Norėjau paklausti, praėjus žingsnius, ar dar bendraujat su globėja, ar artimai, ar nebe artimai, ir ar turit kažkokių žmonių, ar iš grupės, ar šiaip, su kuriais galite dalintis apie savo išgyvenimus, jausmus. Ačiū. Ačiū Jums už klausimą.
Aš tikrai bendrauju su savo globėja, aš kartais net su vienu pakalbinu, dar pradžioje jis sakydavo, čia kaip ir ne programa, ten kažkokie klausimai, tai aš visada jau sakydavau, nu padėkit man kaip iš gatvės žmogui, aš tiesiog kaip prašau pagalbos gatvėje kelio, tai jūs man, nu padėkit žmogiškai. Ir jinai tiesiog taip, mes pasikalbėdavom, ten, žinoma, manęs nemokė kažko, bet aš pati kaip įsireikalaudavau, tiesiog prašydavau, kad man ir iš tiesų mes tikrai palaikom ryšius. Aš labai jai esu dėkingai, man tokia artima, aš dažnai ją labai prisimenu ir pasiskambinu, ir aš ir noriu pasikalbinti ir pasiklausiu, ar bus vakare laisva, aš noriu pasišnekučiuoti. Manau, kad tikrai palaikau ir manau, kad tikrai palaikysiu, nes aš labai dėkingumą jaučiu, aš nežinau, tokį žmogų, tokį gauti globėją, aš nežinau, aš labai ilgai laukiu, pusę metų aš ieškojau to žmogaus, atrodo, man visi geri žmonės, visos tos moterys ir painos, ir malonios, bet kaip aš ją pamačiau, viskas, aš nubėgau, tekina pas ją pasiprašyti, jis sutiko. Labai, labai, labai patinka, labai gerai, labai viskas puiku. Tai tiek. Ačiū. Dėkui, Editai. Ramis alkoholikas, kol kiti galvoja, Gedrė, noriu paklausti, kaip pildi. Kaip darė šeštą, septintą žingsnį, kaip to pavyko įvardinti tas įdas ar trūkumus, ar ne, dėl kurių tu gėrėjai. Ir kaip tau šiandien pavyksta su to dirbti, su tom esminėm, kurios tau verti gerti. Dėkui. Man kai kurios šitos įdos aš kažkaip nelabai kaip ir mokėsiu matyti šį klausimą atsakyti. Kažkaip nežinau, kaip ir pasakyti apie. Tos įdos, man buvo sunku labai, vat, ir su globėja, labai aš ten su ja kalbėjausi, kai man nelabai moku atsakyti šitą klausimą. Tai tikriausiai nesakysiu, nes nenoriu ten ką nors prifantazuoti ir prisakyti. Nelabai moku atsakyti šitą klausimą. Dovanokit, bet nesigauna man jį atsakyti. Tada aš kitaip paklausiu, jeigu, sakytum, tai ko trūko tau, ne, tai ko tu negavai, savivertė ten, sakykim, va tokie dalykai, kažkaip tai, kaip to pavyksta susigražinti. Na, gal ne tai, kad savivertė, tai man šiaip, aš buvau gyjusi tą tokią savivertės neturėjimą, taip sakydavau, tarakonas, save vadinavau tarakonas paplintusu. Tai čia iš vaikystės man, čia iš mamos atėjo ta panieka, tas elgesys toksai. Tai, bet šiaip tai to savivertės man, aš turiu tokio vat, nuolankumo keisto, jis mane labai, kai kurie žmonės, aišku, tai pastebi, kad aš esu nuolankus žmogus, sėda ant galvos, aš taip pasakysiu, bet aš ir nuolaidžiauju, iš tiesų, man ir nėra labai svarbu ten įrodyti, kas aš tokia, ar ką aš galiu, ar čia manęs kaip pasakė. Man visai lengva. Iš tiesų nėra man tokio, manęs mažai kas ryžiai čia, jeigu atvirai. Aš kažkaip stengiuosi pasišalinti, tai nežinau, kaip čia pasakyti, bet man nereikėjo labai ten kažkaip atrasti savo ten. Aišku, aš pastebėjau tokius dalykus, aš mažiau pradėjau žmonių bijoti, nes aš jų kažkaip bijojau, todėl kad aš gėriau, aš gėdinausi, todėl aš jų bijojau. Aš nenorėdavau, kažkaip prasmukti, galvoju, aš čia tokia pavėpusi, pagėrusi, ten vakar gėriau, ten kažkokios tokios, tai aš pati jų vengiau. Dabar aš vat, per šitus, aš kartais pati stebiuosi, visada ir anksčiau aš buvau tokia, kaip ir, mėgsta mane žmonės darbe, ateina vieno, pasirodo, atėjo paplepėti, tai nežinau, kažkas taip, kad savivertė mano maža buvo, tai jinai visada, mane mažai kas ir įžeidžia, iš tiesų, aš kartais pati stebiuosi, sakau, kaip tu taip neįsižeidi, bet dėl sūnaus anksčiau buvo klausimas, klausė apie
Nu, neturiu, aš neįsižeidžiu, aš neužpykstu, jei žmogus mane ten kažkaip ir pavadina, ar kažką, aš kažkaip, ne tai, kad nereaguoju, ar čia tokia skūra mano kažkokia, bet neinu ten peštis ir odinėtų, on manęs tai pasakė. Nu, tai kažkaip tai nežinau, ar atsakiau, bet kaip sugebėjau, taip atsakiau. Dėkui tau labai. Labas vakaras, dar kartą Edita, aš norėjau paklausti, ar pasikeitė jūsų santykiai su mama, kai pradėjote lankyti anoniminius alkoholikus, ir jeigu pasikeitė, tai kaip jie pasikeitė, ačiū. Jie pasikeitė man labai gerą, nes aš įgavau drąsos nutraukti ryšį su ja. Tai man atrodo, kad aš išmokau pastovėti per 50 metų pirmą kartą save, tiesiog ignoruoti ją visiškai. Nes ji mane, nu, tiesiog buvo toks žmogus, kuris vampiravo, kaip čia pavadinti. Ir matyt, man ir buvo pati pradžia, todėl aš ir užsimenu, kad buvo pati pradžia, tai čia vaikystės tokia trauma, mamos mergaitai neturėtų, vis tiek kažką reiškia. Tai man, aš manau, kad labai džiaugiuosi, kad mano santykiai pasibaigė, aišku, aš už ją labai meldžiuosi. Ir netgi man jos dabar labiau gaila, anksčiau tai pyktį turėjau, nu, tokia nuoskaudas be abejo, kad tai buvo, ne taip. O dabar aš galvoju, kad jai pačiai labai yra sunku, nes žmonės taip nedaro blogai, jeigu jie yra laimingi, pati turi matyti kažkokių bėdų, bet aš ne daktaras, nepradėsiu ten ieškoti, kokių bėdų turi, bet tik tų žmonių aš visada bijojau. Bėgiodavau, aš pastebiu ir dabar aš bijau piktų žmonių, piktą situaciją, tai aš jos vengiu. Taip pat ir su mama. Džiaugiuosi, kad vat, ir su globėja kalbėjausi apie tai, kaip čia dabar išmokti man atsiriboti. Bet aš sugebėjau atsiriboti, nežinau, kaip tai yra, kiek tai bus ilgai, nes tai yra žmogus, kuris mane kažkaip priverčia, kad aš su juo bendraučiau. Ir aš turėdama tokio nuolankumo, turėdama kažkokio va, taip supratimo, kad čia yra, reikia savo tėvus gerbti, kokie jie bebūtų. Ir va ta pagarba, bet aš gerbiu kitą, bet žeminu save. Tokiu, pavyzdžiui, bendravimu ir tokiu ryšiu, tai aš žeminu save niekinu savotiškai. Vis tiek reikia vat, tą turėti. Iš kitos pusės aš jai dėkinga, man, kad vat, nesu ten tokios aukštos savivertės, jei aš būčiau tokia pasipūtusi, gal aš tų žingsnių net nepraeičiau. Aš dabar jai dėkinga, kad aš labai nuolankiai priimu. Man nesunku ten daug dalykų ten patarnauti, ten kažkokių. Nu, man netgi ir lengva, galvojau, kad ji mano ir yra mokytojas, bet nuo gimimo kažkoks mokytojas, galbūt už tokio buvusi pasiutulė su ragais, tai aš kaip ir dėkinga. Tikrai šiai dienai neturiu jokių pykčių, man netgi, sakau, gailestį jaučiu jai ir ką meldžiuosi. O kad ryšio neturiu, tai man vėlgi labai gerai, nieks manęs, nes visada būdavo ten į savaitę, į dvi, jinai man, tarkim, paskambina, jinai mane sudirba. Aš mėgstu tokį žodį sakyti, sudirba, ir aš paskui 3 dienas verkiu, geriu. Tai mano tokie santykiai tikrai jie niekur manęs nevedė. Ir aš gali pagalvoti, ten jaunystėj buvai mažas, blogas vaikas, tarkim. Bet aš dabar pati beveik sena. Ji irgi dar labiau senesnė, garbingo amžiaus moteris. Ir vis tiek, nu, gali būti vaikai maži, blogi, ten kažkokie neklaužados. Nu, bet aš jau pati, aš jau turiu vaikų 30 mečių. Nu, tai jau aš toks žmogus ir būsiu, nu, koks aš esu, bet tai. Bet negalima kito taip, nežinau, ėsti, aš vėl tą patį žodį pasakysiu. Vis tiek reikia paleisti, nu, nekenti, eik savais keliais, bet žmogaus neapykanta buvo beribė. Tai džiaugiuosi, kad neturiu santykių, tai man labai gerai, aš išlaisvėjau, aš pasidariau 100 kartų laimingesnė be mamos. Aišku, baisu sakyti, kad aš be mamos esu laimingesnė, bet esu laimingesnė, tokia tiesa. Tai va taip ir atsakiau jūsų klausimą, jeigu atsakiau. Taip, ačiū labai.
dėkui, Editai, prašau klausti toliau. Dar kartą norėjau paklausti, sakykite, ar dabar šiuo metu jūs turite kokį nors draugą šalia savęs? Ačiū labai. Šiuo metu turiu tą patį draugą, su kuriuo, bet aš su juo jau negyvenu, grįžau į savo namus. Jis labai mato, kad aš, nu, pavyzdžiui, nemėgstu, kai jis geria, bet mes kažkaip draugaujam. Kažkaip va, turiu priklausomybę, tikrai jaučiu, kad čia yra priklausomybė. Nu, aišku, kažkoks jis man brangus, tai negali būti, aš 7 metai su juo gyvenau. Aš žinau tokį dalyką, kad iki 10 ryto aš su juo galiu bendrauti. Ir man padeda visokių darbais, tarkim. Ir patarimų, jis labai protingas žmogus, labai geras žmogus, bet irgi turi bėdų. O paskui tiesiog aš labai vargstu. Dabar, kai praėjau tuos žingsnius, nu, mane erzina. Kaip anksčiau man buvo įdomu klausytis, nes pati gėriau ir bendraut patiko. Dabar mane erzina tas, va, kaip, kaip išgeria ten 100 gramų, tarkim 200, bet kaip išgeria ten vos ne... Nu, 0,7, aš matau, kad žmogus lūžta ir ten nesąmonės kalba, tarkim. Nu, tai, bet aš bendrauju su juo, aišku, vargstu, lyg, nu, jis mane supranta, ten, pavyzdžiui, 10 dienų mes nesimatom, bet mes susiskambinam kartais, bet jis mane kaip ir palaiko. Tai, bet aš bendrauju su juo, kažkaip neišeina visiškai įsiskirtis, man kažko blogo ir nepadarė, aš geriau pati. Na, aišku, vargsti su, kaip ir nuo mūsų kažkas, galbūt kažkada vargo, tai aš priimu paprastai, taip jau yra, aš turiu kur pasislėpti, aš turiu savo jau, kaip sako, anksčiau tai pasigyvenu, tai aišku, man buvo sunku labai, todėl kad visada tas girtokliavimas buvo ir, o dabar kaip aš savo viena, aišku, mane erzina, jis taikstosi prie manęs, bet aš vis tiek matau, kad jis kažkur pasislėpęs geria, ateina jau toks... laimingas atsveit, nu, tai aš pradedu nervintis ir tada jau aš išvažiuoju arba jis išvažiuoju, nu, kažkaip taip, bet bendrauju. Tai atsakiau taip klausimą. Ačiū labai. Dėkui, Lydai, prašau klausti toliau. Dar ar buvo kažkoks žingsnis einant nuo juos, kad jums sunku buvo tą žingsnį vat, praeiti ir jeigu toks buvo, kodėl buvo sunku? Ačiū. Ačiū už klausimą. Tai man gal buvo sunku žingsnis tas, kad reikėjo su mama jos atsiprašyti. Aš aišku, kaip vis dėlto supratau, kad čia jį man skriaudos padarė, nu, taip, tai man buvo pas ją labai sunku nueiti ir galvoju, nes aš esu dar gerinti jos atsiprašiusi ten už kažką, pati nežinodama, nes taip išdresuota buvau, tai mano santykis dar labiau paplogėjo, todėl su globėja labai tarėmės, kaip čia man eiti jos atsiprašyti, nes kiekvienas mano atsiprašymas mane labiau murgdo, net neaišku, už ką atsiprašai, bet aš jau sugebėdavau taip daryti, kad jos atsiprašau, net nežinodama, ką aš padariusi. Tai buvo sunku, tai aišku, aš nenorėjau jai dar pasakyti, kad aš esu alkoholikė, nes mano alkoholizmo niekas nematė, aš tik pati žinau, kad aš esu alkoholikė, nes aš vieną gėriau, jinai manęs, ten, nu gal ten kažkokiam baliu matė geriančią, bet taip, kad ten kažką, kad aš turiu kažkokių bėdų, nematė, aš labai nenorėjau jai to pasakyti, kad mama, aš esu alkoholikė ir dar tu man atleis, tai būtų pasekmės dar baisesnės, todėl, kad jinai mane, aišku, kalbėtų, nes tai taip ir taip darydavo visokių tokių, tai galvojau, dar man gal net ir pakenks, jeigu aš jos atsiprašysiu, būtent pasakydama, kad aš esu alkoholikė. Bet aš jos atsiprašiau. Atsiprašiau, atleisk. Nu, už kažką, net neaišku už ką. Tai jinai, aišku, niekaip nesureagavo, jinai apsidžiaugė, kad eilinį kartą aš nusižeminau, paklausau ten kažkaip ir viskas.
Tai, bet man buvo sunku, man buvo kažkaip vis tiek skaudu eiti atsiprašyti ir dar prisipažinti savo tokias negerovės, kur bus prieš mane jos panaudotos. Man tai buvo labai sunku iš tiesų, nes vis tiek, aš žinau, aš pati suaugusi ir žinau, kaip vis tiek žinau jos elgesi, kaip jinai gali elgtis po to. Tai kaip ir nutilėjau, kad dėl alkoholizmo atsiprašau, bet tik pasakiau, kad atsiprašau, kad aš, nu, kad aš tokia gimiau, aš taip pasakiau. Taip pat taip. Atsakiau jums, jeigu atsakiau. Taip, ačiū labai. Dar turim turbūt laiko, gal vienam klausimui, gal dar pasklausit. Ilja alkoholikas. O ar padarius vat, ketvirtą žingsnį pasikeitė baimės lygis, ar sumažėjo tų baimių, ar nieko nepasikeitė, kokia buvo tavo patirtis? Ačiū labai. Ačiū už klausimą. Na, baimė, tai kaip ir nelabai ką. Labai moku iš šitą irgi klausimą atsakyti, bet su baimėm, tai net nežinau, žinokit, kaip ir į šį klausimą atsakyti. Aš kaip sėkis gal drąsos tokios turiu, kad kartai žmonėm galiu pasakyti, ką jau galų galę galvoju. Nes anksčiau aš nelinkusi pasakyti, ten, ką aš, ten, pavyzdžiui, man kažkas nepatinka, aš visada nutilėdavau. Tai būdavo, mane vargindavo tokios būsenos, kad aš nutyliu. Nu, kažkokas tai buvo baimės, nežinau, ką aš bijojau praras, galvoju, atrodo, nežinau, kad nėra ko man praras, bet aš kažko bijojau. Aš užgavau žmogų bijodavau. Galvoju, aš tik pasakysiu, nu, aš jau įžeisiu. Tai vat tas buvo, tai, bet dabar aš jau moku taip pasakyti, jau įgavau drąsos, tai, nu, tai tiek, tai, tik taip galiu atsakyti šį klausimą jūsų. Ačiū labai už atsakymą. Dėkui, na dar turim laiko, dar galit paklausti. Ilona alkoholikė. Ačiū, Giedrė. Atsiprašau, negirdėjau viso pasidalinimo, nes darbe buvau, bet tiek, kiek girdėjau, tai vis tiek užtenka, nes asmeniškai pažįstu, tai tiesiog norėjau tavęs paklausti. Koks dabar tavo yra požiūris į tarnystę, tarkim, draugijoje, ar tai grupėje, ar pasiruošus kažką daryti, ar turi planų ir vat, ir kaip tu sieji sveikimą su tarnavimu? Ačiū. Ačiū už klausimą. Tai aš kaip ir sakiau, ką man liepsi daryti, aš darysiu. Vat kažkokios tarnystės man čia buvo toks irgi tarnaut, bet ten reiškiasi kiek ten 2 metus, kas antrą savaitgalį, ne savaitgalį, kas antrą pirmadienį. Nu, tiesiog neturiu tokių galimybių. Aš esu dirbanti, man ten slenka grafikai. Tai kaip ir atrodo, kaip ir gali sutikti, bet ir negali sutikti. Nu, tai va tokios dalykos. O į tas tarnystės, tai žinoma, žiūriu. Tai paprastai reikia. Na, man tai nėra sunku ir ten kažko spyriotis. Aišku, bijau kažko, galvoju, kad aš nesugebėsiu, ne tai, kad nenoriu, bet bijau, kad nesugebėsiu. O norė, tai aišku, aš noriu. Noriu kažką, tik tai tas va laikas. Vis tiek, jeigu būtum nedirbantis žmogus, tai tas ir laikas. Tai gal tik dėl laiko, dėl tokių, va, turiu vasarą būnu kaime, tada man ten važinėti, jeigu reikėtų, tai, nu, taip ir finansiškai aš netgi nukentėčiau, nes mano kaimas ganėtinai toli. Tai va taip pagalvoju, tik tokių dalykų. O ne todėl, kad aš ten nenoriu. Noriu, iš tiesų aš tai noriu. Man tarnauti, tai manau, kad ir patinka, nu ten turiu šiokių mažų, tokių tarnyščių, šiokių tokių. Tai man patinka, man gerai. Tai va taip.
Ilona, ar atsakiau aš jums? Ačiū. O kaip tavo manimo, ar tai yra svarbu? Na, jeigu, nu, man tai atrodo svarbu, svarbu žinoma, todėl man tai atrodo, kad kažką reikia įnešti, už kažką atsakingi būti, tai man tai ir patinka. Ir manau, kad svarbu. Kodėl svarbu? Kad ir išplaut kažką tvarkytis, tai irgi svarbu. Išplaut puodelius svarbu, nu tai visur, galbūt tai mažos tarnystės, šiukšlės išnešti, tai irgi svarbu, kodėl gi nesvarbu. Tai va tiek, nežinau, ar atsakiau. Aha, ačiū tau. Dėkui, Lonai. Na, dar vieną klausimą galima. Jeigu. Jeigu. Alkoholikė Rasa, ačiū labai už pasidalinimą ir kalbėjote apie santykius su artimaisiais. Kaip jūs manote, ar tai yra nuolankumas, ar daugiau nesažiningumas šiek tiek su savim ir tas toks pataikavimas, gal savanaudiškumas? Ačiū. Ačiū už klausimą. Na, čia dabar įdomiai, jūs manęs paklausite. Nu, nesažininga, aišku, tas pataikavimas. Aš juk taip negalvoju pataikaudama. Aišku, aš suprantu, kad ten manęs kažką... Bet aš va, tą tokią, matyt, sumaišytą pas mane kažkas galvoja, aš įsivaizduoju, kad jeigu manęs tai paprašė, nu, šiuo atveju mama, tai aš viską lėkiu ir darau. Aš pykstu, aš suprantu, kad neteisinga, nu, negalima atnešti prie pusryčių stalo 20 patiekalų, todėl, kad taip nori. Ir paskui aš įsižeidžiu, aš nueinu ir pasislepiu. Ir aš galvoju, taigi aš tai užpikau, kad mane išnaudoja tokia, nu, tarsi tarnaitė. Bet paskui galvoju, nu, bet ašgi mamai patarnavau. Ašgi jai atnešiau 20 patiekalų nesuderinamų produktų. Aš tai suprantu, bet aš jai pasakyti negaliu, kad, nu, kaip aš galiu pasakyti mamai, nu, šventas dalykas, ir man pasakė, aš privalau daryti. Tai aišku, aš todėl ir kentėjau, kad negalėjau, nu, išsakyti, čia kažkokios, čia daug, kaip ir baimės. Baimė mano taip, paskui dar didesnis bus konfliktas, dar tokia kažkokia mergiotė, kuri nepaklausys mamos. Aš vėl nenoriu būti mergiotė, kuri nepaklausė mamos. Ir taip ir susidėliojo man, aš nežinau, kaip čia pasakyti, ar čia pataikavimas. Tai žinoma, kad aš nesažiningas tau, aš nenoriu to daryti, bet aš žinau, kad galbūt tai yra pareigos. Aš augau kaime, mano visos buvo pareigos, tai normalu ten apie tuos gyvulius apeiti, malkos atnešti, pečius užkurti, ten kažkokie darbai, vandenį, vandentekio, tai ne, tai visi darbai būdavo nuo mažų dienų. Tai, ir matyti, va taip buvo, kad aišku, tu gali pasispyrioti, bet tai, nu ką vaikas pasispyrioti, tai yra pareigos, aš kažkaip kitaip supratau. Ir paskui gal man ir būdavo sunku, bet... Kažkaip net nežinau, ar čia, kokiai manus tokio savanaudiškumo. Tai aišku, vaikas gal nori daugiau ant ledo pasižiūrėti, negu ten kažkokius darbus daryti. Tai vėlgi atrodo normalu. Tai net nežinau, kaip čia man buvo. Dabar kaip ir negaliu tai pasakyti, koks čia savanaudiškumas. Nu taip, visi nori gal daugiau poilsio ir nieko nereikti. Darbų atžvilgiu, tarkim. Arba... Tai nežinau, kaip atsakyti, tik taip sugebėjau jums atsakyti. Tai dėkui Editai, dėkui visiems, kas klausėte, dėkui Giedrei, dėkui dalyvausiems, kurie klausėte, dėkui YouTube klausytojams. Prašau, jungitės prie mūsų kanalo ir išgirskite sekančius pasidarinimus. Su jumis kol kas atsisveikiname. Iki kito įrašo.